2026 m. gegužės 7 diena. 3 pažangiausi Amerikos karo laivai, Jungtinių valstijų karinio jūrų laivyno Arleigh Burke klasės eskadriniai minininkai su valdomosiomis raketomis, plaukė per Hormūzo sąsiaurio vandenis. Staiga naikintuvų radaro ekranai užsidega mirksinčiais taškais ir pypsėjimais. Įsijungia aliarmas ir ankstyvojo perspėjimo sistemos, kai aptinkama dešimtys Irano karinių priemonių. Mažų laivų flotilės, dronų spiečiai ir net priešlaivinių raketų salvės visi tiesiai artėja prie Arleigh Burke naikintuvų. JAV karinio jūrų laivyno karo laivai ką tik įplaukė tiesiai į priešo pasalą. Tai Irano ajatolos darbas. Ir tai aiški žinia. Iranas neketina leisti kariniams laivams patruliuoti šiuose vandenyse be pasipriešinimo. Iranas gali ir tikrai suduos atsakomą į smūgį visu tuo, ką turi savo dispozicijoje. Priešas atskleidė savo ketinimus, surengdamas staigų ir netikėtą puolimą, bet tai yra lemtinga klaida. Iranas nenutokė, kokią didžiulę klaidą ką tik padarė ir kokios rimtos bus pasekmės. Vos prieš mėnesį, balandžio 8, Jungtinės valstijos ir Iranas susitarė dėl paliaubų. Karas prasidėjo vasarį, kai Jungtinės valstijos ir Izraelis surengė niokojančius bombardavimus. Šie smūgiai sunaikino autoritarinio režimo vadovybę ir nužudė buvusį ajatolą. Nepaisant didžiulių nuostolių, Iranas panaudojo vienintelį likusį kozirį – visišką Hormūzo sąsiaurio blokadą. Šis siauras vandens kelias kontroliuoja 20% pasaulio naftos, naudodamas paslėptus minas, mažus laivus ir raketų grėsmę. Iranas užsmaugė pasaulinę prekybą, jie sukėlė naftos kainų šuolį. Amerika turėjo bet kokiamis priemonėmis vėl atverti sąsiaurį. JAV karinis jūrų laivynas pradėjo smaugiančią jūrinę blokadą. Jie prievarta sustabdė komercinius laivus ir užblokavo priėjimą prie Irano uostų. Prezidentas Donaldas Trumpas dar labiau padidino įtampą. Jis perspėjo, kad visa Irano civilizacija bus sunaikinta, jei jie atsisakys bendradarbiauti. Jau kitą dieną buvo paskelbta neterminuotos paliaubos. Pasaulio lyderiai šventė. Tačiau susitarimas buvo visiška iliuzija. Jis egzistavo tik diplomatijos koridoriuose. Jis buvo visiškai atitrūkęs nuo žiaurios realybės vandenyje. Iš tiesų, abi pusės iš karto pažeidė paliaubas. JAV centrinė vadovybė laikė milžinišką karinio jūrų laivyno grupuotę tiesiai už Irano teritorinių vandenų ribos. Balandžio 19-ąją karinis jūrų laivynas įvykdė savo grasinimus. Jie užpuolė Irano krovininį laivą vardu Tuska, kai šis bandė pralaužti blokadą. Naujajam ajatolai Moštabai Chamenejui paliaubos oficialiai buvo žlugusios. Amerikos karo laivai buvo akivaizdus konflikto tęsinys. Tai suteikė Teheranui visišką laisvę smogti atgal visko, ką jie turėjo. Tai mus tiesiogiai atveda prie pasalos gegužės 7-ąją. Amerikiečių blokadą laikydamas egzistencinę grėsmę savo išlikimui ir vadinamąją paliaubų sutartį laikydamas žlugusią, Irano režimas ir Islamo revoliucinės gvardijos korpuso IRGC vyriausioji vadovybė įsakė surengti ataką prieš Arleigh Burke eskadrinius minininkus. Po kelių savaičių bombardavimo jis patyrė rimtų nuostolių. Oro gynybos sistemos buvo sunaikintos, raketų atsargos susprogdintos, o karinio jūrų laivyno laivai nuskandinti Persijos įlankos gelmėse. Tačiau Iranas vis dar turėjo keletą priemonių savo žinioje ir buvo pasiryžęs mesti viską, ką turėjo prieš Amerikos karo laivus. Galbūt tikėdamasis, kad to pakaks, kad pavyktų ištrūkti iš gniaužtų, susilpnintas Vašingtono politinis ryžtas ir priversta bent jau sušvelninti ar net nutraukti blokadą. Tam Islamo revoliucinės gvardijos korpusas rėmėsi 3 pagrindinėmis pajėgų grupėmis. Pirmoji buvo vadinamoji uodų flotilė, sudaryta iš mažų, bet itin vikrių ir manevringų greitaigių puolamųjų katerių. Šie maži laivai dažnai slėpiami siaurose pakrantės tuneliuose palei Persijos įlanką, todėl juos sunku surasti ir sunaikinti. Tai taip pat suteikia jiems staigumo pranašumą, nes Iranas gali bet kurią akimirką pasiųsti savo mažųjų laivų flotilės į sąsiaurį, pasiruošusią susidurti su bet kuriuo priešišku laivu šioje teritorijoje. Kiekviename laive paprastai yra nedidelė karių komanda, kuri naudoja spiečiaus taktiką, minas, raketas ir kulkosvaidžius, kad atakuotų savo priešus. Papildydamas šiuos masinio trikdymo ginklus, Iranas taip pat dislokavo antrąją savo priemonių grupę – vienkrypčius kamikadžių ginklus. Teheranas gal ir nėra viena didžiausių pasaulio karinių supervalstybių, tačiau jis tikrai įrodė esąs novatorius bepiločių orlaivių karo srityje, sukūręs vienus geriausių šiuo metu naudojamų smogiamųjų dronų.
Rusija rėmėsi Irano dronais ankstyvose karo su Ukraina stadijose ir nuo to laiko nukopijavo Irano modelius, kad pradėtų savo masinę dronų gamybą. JAV taip pat pritaikė atvirkštinę inžineriją Irano Shahed 1-136 modeliui, kad sukurtų savo pigę nepilotuojamą kovinę atakos sistemą, dar žinoma kaip Lukus. Jabantis skristi dideliu greičiu ir aprūpinti nemažomis kovinėmis galvutėmis, šie dronai yra pigūs ir paprasti pagaminti. Tačiau jie daugiau nei pajėgus padaryti rimtą žalą priešo objektams, įskaitant sustiprintus taikinius tokius kaip karo laivai. Galiausiai pranešama, kad Iranas taip pat panaudojo pakrantės gynybos baterijas, kad paleistų priešlaivinės raketas į Amerikos eskadrinius minininkus. Kaip ir mažos valtys, šios baterijos dažnai slepiamos tarp uolėtų iškišulių ir pakrantės reljefo, todėl jas sunku pastebėti. Nors JAV pavyko kai kurias iš jų sunaikinti, Iranas vis dar turi tam tikrą jų kiekį ir slapta jas reguliariai perkelia, kad išlaikytų jas saugias. Paleisdama visas šias priemonės vienu metu, Irano planas buvo aiškiai matomas. Jie žinojo, kad ne vienas iš šių ginklų atskirai nebūtų pakankamai pavojingas net vienam Arleigh Burke klasės naikintuvui, juo labiau 3 iš jų. Tačiau sujungdama juos, Iranas tikėjosi, kad galės užgožti Aegis kovos sistemas amerikiečių laivuose, prisotindama laivų gynybą ir iš esmės suteikdama per daug taikinių, kurių jie negalėtų atremti. Tai savo ruožtu galėtų leisti kai kuriems iš tų taikinių apeiti laivo gynybą ir padaryti žalos. Trumpai tariant, IRGC žinojo, kad dauguma jų dronų, raketų ir laivų bus prarasti, tačiau jei bent keli iš jų pataikytų į taikinius, galėtų skelbti pasiekę tam tikrą strateginę pergalę. Taigi dronai, laivai ir raketos artėjo vis arčiau, švilpdami per banguotą Hormūzo sąsiaurio vandenį. Dronai skrido žemai, kad išvengtų perėmimo. Raketos skriejo neįtikėtinu greičiu, o laivai manevravo ir zigzagavo, kad juos būtų sunkiau pataikyti. Jie manė, kad jų planas yra tobulas ir kad jų taktika priešai bus pernelyg sunkiai atremti. Jie labai klydo. IRGC labai nuvertino laivus, kuriuos bandė atakuoti. 3. Arleigh Burke klasės naikintuvai, USS Truxtun, USS Rafael Peralta ir USS Mason nėra paprasti karo laivai. Jie yra vieni pažangiausių, pajėgiausių ir nepriekaištingai suprojektuotų karinių laivų kada nors pastatytų. Jie buvo sukurti vėlesniais šaltojo karo etapais, kai Amerikos karinio jūrų laivyno planuotojai tikėjosi, kad būsimi karai stipriai remsis raketų smūgiais, povandeniniais laivais, koviniais orlaiviais ir elektroninio karo atakomis. Viskas vyks tuo pačiu metu. Turint tai omenyje, šie laivai buvo sukurti taip, kad išgyvenamumas būtų svarbiausias prioritetas. Taigi jie ne tik didžiuliai, jų ilgis nuo priekio iki galo viršija 150 metrų, o visiškai pakrauti jie išstumia apie 9000 tonų. Juose tarnauja apie 300 jūreivių, kurie valdo įvairias sistemas. Tačiau jie yra nepaprastai gerai apsaugoti, o jų gynybos smegenys – tai Aegis kovos sistema, viena pažangiausių automatizuotų vadovavimo, valdymo ir ginklų valdymo sistemų kada nors sukurtų. Aegis leidžia šiems karo laivams efektyviai apsiginti nuo beveik bet kokios grėsmės. Tiek iš oro, tiek nuo paviršiaus, tiek ir iš po vandens paviršiaus. Ji sudaryta iš fazinių antenų gardelių ir daugybės elektroninių jutiklių, leidžiančių vienu metu sekti iki 100 ar net daugiau taikinių. Aegis radarų nuotolis taip pat leidžia pastebėti, atpažinti ir stebėti artėjančias grėsmės dideliais atstumais, gerokai anksčiau nei jos patenka į regėjimo lauką. Tai apima orlaivius, dronus, sparnuotasias raketas ir balistinės raketas bei kitas grėsmės. Trumpai tariant, beveik neįmanoma šiuos laivus užklupti netikėtai ar surengti bet kokį 9 netikėtą išpuolį, kad jie apie tai nesužinotų. Beveik akimirksniu. Tuomet prasideda ugnies galia. Dauguma Arleigh Burke tipo eskadrinių minininkų gali turėti beveik 100 vertikalių paleidimo šachtų, kurios gali paleisti kai kurias galingiausias raketas pasaulyje. Įskaitant viską, nuo standart perėmimo raketų iki tolimojo nuotolio Tomahawk raketų, prieš povandeninių raketų ir daugybės kitų ginklų. Papildomai prie raketų yra 5 colių jūrinė patranka ir įvairios papildomos gynybinės sistemos, tokios kaip automatinės Phalanx bokšteliai ir CC-RAM oro gynybos raketų sistemos. Taip pat artimojo nuotolio ginkluotė, tokia kaip Bushmaster grandininiai pabūklai ir Browning kulkosvaidžiai. Tai nėra paprasti laivai, tai milžiniškos plaukiojančios tvirtovės, aprūpintos visomis gynybos priemonėmis, kurių gali prireikti išgyventi pačiose priešiškiausiose vietose ir plaukti pavojingiausiais vandens keliais, įskaitant Hormūzo sąsiaurį. Ir dar kartą pabrėžiu, Iranas susidūrė ne su vienu tokiu karo laivu, o su 3. O tai, kas dar labiau apsunkina Arleigh Burke tipo naikintuvų ir daugumos JAV karinio jūrų laivyno pajėgų neutralizavimą, yra jų integracijos galimybės. Šie laivai sukurti ne tik veikti savarankiškai, bet ir kaip didesnių tinklų dalis. Jie gali sklandžiai dalintis duomenimis tarpusavyje, įvairiais būdais palaikydami vieni kitų operacijas.
Taigi, kai Irano pajėgų vienetai artėjo prie jų, eskadriniai minininkai reagavo ne kaip atskiri laivai, o kaip bendra jėga. Kiekvienas iš jų prisidėjo prie radaro aprėpties, kiekvienas dalinosi savo raketų pajėgumais ir kiekvienas sustiprino laivyno elektroninio karo galimybes. Taigi, nors Irano taktika galbūt būtų veikusi prieš mažesnius ar paprastesnius laivus, prieš 3 tarpusavyje sujungtus Aegis eskadrinius minininkus, jie neturėjo jokių šansų. O po to sekusios minutės parodė, kaip smarkiai iraniečiai nusileido. Jie stojo į šį susišaudimą visiškai nepasirengę ir greitai suprato, kokią pražūtingą klaidą padarė. Truxton Mason ir Rafaelio Peraltos kovos centruose perėjimas nuo įtemptos stebėsenos prie aktyvaus mūšio įvyko beveik akimirksniu. JAV neketino laukti ir leisti, kad bet kokios puolamosios Irano pajėgos priartėtų labiau nei būtina. Jie jau buvo susidūrę su šalies dronais ir raketomis per pastarąsias savaites ir žinojo, kad IRGC nėra linkusi nusileisti ar atsitraukti. Pradėjęs ataką, Iranas ją užbaigdavo ir šis kartas nebus išimtis. O tai leido nedelsiant panaudoti karo laivo daugiasluoksnę gynybą ir visa Aegis sistema buvo paleista visų pajėgumu. Sistema efektyviai perėmė gynybinės operacijas. Jutikliai greitai aptiko artėjančias grėsmes. Radarai sekė taikinius, skriejančius per sąsiaurį. Aegis prioritetą suteikė svarbiausiams ir pavojingiausiams taikiniams bei aktyvavo tinkamiausias priemonės jiems neutralizuoti. Iš 3 naikintojų priekinės denių dalies vertikalios paleidimo šachtos sprogo įspūdingais dūmų ir ugnies pliūpsniais, kai perėmimo raketos šovė į dangų, ieškodamos ir sunaikindamos Irano priešlaivines raketas bei sprogius dronus toli nuo jų numatytų taikinių. Kai U-2 kateriai priartėjo prie ginklų veikimo nuotolio, amerikiečių naikintojai pasikliovė savo sunkiais denio pabūklais, kad ištaškytų juos iš vandens, o mažo kalibro ginklų komandos lakstė deniais, apšaudydamos atsilikusius priešininkus ir užpildydamos orą nenutrūkstamo automatinės ugnies garsų srauto. JF taip pat pasiuntė karinio jūrų laivyno Seahawk sraigtasparnius, kurie paleido Hellfire raketas į priešo laivus, o papildomi orlaiviai teikė ugnies paramą iš oro. Nepaisant Irano puolimo intensyvumo ir to, kiek IRGC buvo pasistengusi, kad mėgintų perkrauti amerikiečių gynybą, po kelių valandų kovos JAV kariuomenė pranešė, kad ne vienas jų karo laivas nepatyrė rimtos žalos. Joks jūreivis nebuvo sužeistas ir nuostolių nepranešta. Ajatolos pradinis ėjimas buvo visiškas pažeminimas. Tai buvo rimtas smūgis režimui, kuris jau buvo sukrėstas po iki tol patirtų didelių nuostolių. Tuo tarpu Vašingtonui liko priimti 2 svarbius sprendimus. Ar turėtų atsakyti? Ir jei taip, koks turėtų būti tas atsakas? JAV negalėjo leisti, kad Irano išpuolis liktų be atsako. Jei taip nutiktų, IRGC greičiausiai tiesiog kurį laiką persigrupuotų, ruoštų dar vieną puolimo pajėgą ir organizuotų dar vieną ataką prieš amerikiečių laivus. Jie turėjo atsakyti, turėjo parodyti, kad toks elgesys nebus toleruojamas. Ir kad bet koks bandymas pulti iš Irano pusės baigtųsi daug stipresnių smūgių ir kur kas rimtesnėmis pasekmėmis. JAV turėjo veiksmingai atgrasyti režimą nuo tokių veiksmų kartojimo ateityje, tačiau tai buvo tik dalis plano. Karinių jūrų pajėgų didesnis ir platesnis tikslas buvo iš tikrųjų padaryti Irano atakas daug sunkiau įgyvendinamas, panaikinant priešo galimybę vykdyti tokio pobūdžio operacijas ateityje. Tam neužteko tiesiog susprogdinti kelis mažus laivus ar pakrantės baterijas. Reikėjo smogti pagrindiniai infrastruktūrai, kuri leido vykdyti šias atakas. Norint nustatyti tą infrastruktūrą, tai reikia pažiūrėti į Irano žemėlapius, ypač į pietinę šalies pakrantę, kurią skalauja Hormūzo sąsiaurio vandenys. Tai nėra paprasta pakrantė. Tai milžiniška karinė platforma, besitęsianti daugybę mylių į abi puses. Nusieta daugybė uostų, karinio jūrų laivyno objektų, radarų stočių, raketų paleidimo aikštelių ir logistikos centrų. Beveik visa infrastruktūra, kurios Iranui reikia karinėms operacijoms sąsiauryje palaikyti ir vykdyti, yra sutelkta būtent šioje šalies dalyje, o vienas svarbiausių vietų yra Bandaras Abasas. Dešimtmečius šis uostamiestis buvo vienas svarbiausių Irano karinio jūrų laivyno centrų. Ten švartuojasi karo laivai. Per šią vietovę juda didžiuliai tiekimo kiekiai, o taip pat praeina gausybė personalo. Ir uosto vieta suteikia IRGC beveik akimirksniu tiesioginę prieigą prie Hormūzo sąsiaurio. Taikos metu tai nėra taip svarbu, tačiau karo metu Bandar Abasas tampa ko gero pačia strategiškiausia vieta visame Irane. Jis taip pat turi stiprius ryšius su kitais netoliese esančiais uostais ir miestais, tokiais kaip Minabas, dėl išplėtoto kelių tinklo. Tai leidžia personalui, įrangai ir kariniams ištekliams greitai persikelti per pietinę šalies dalį. Jungtinių valstijų centrinė vadavietė tai suprato.
Jungtinių valstijų centrinė vadavietė jau seniai suprato Bandarabaso ir kitų Irano uostamiesčių svarbą ir juos įvardijo kaip pagrindinius taikinius smūgiams prireikus. Tas laikas atėjo. Įsakymas buvo duotas kaip tiesioginis atsakas į ataką prieš eskadrinius minininkus. JAV turėjo surengti atakas prieš Bandarabasą. Ir Kešmo sala, kuri yra pačiame Hormūzo sąsiauryje, nuo Irano žemyno atskirta Klarenso sąsiauriu. Didžiausia sala Persijos įlankos regione, Kešmas, liūdnai pagarsėjo savo vadinamaisiais raketų miestais ir tapo itin svarbia vieta Irano revoliucinės gvardijos korpusui slėpti raketų baterijas, mažus laivus ir kitus ginklus, kuriuos jie reguliariai naudoja atakoms per sąsiaurį. Nors kariuomenė nepateikė detalių, kokie tiksliai taikiniai buvo smogti, tikėtina, kad šios atakos buvo nukreiptos į svarbiausią karinę infrastruktūrą šiose vietose, pavyzdžiui, raketų baterijas Kešmo saloje ir logistikos mazgus Bandaro Abase. Prezidentas Trumpas šiuos smūgius pavadino tik lengvu pliaukštelėjimu, atsakant į Irano provokacijas prieš laivyną. Jis patvirtino, kad paliaubos iš esmės vis dar galioja. Tačiau, kaip parodė vėlesnės savaitės, Iranas griežtai nesutiko su Trumpo vertinimu. IRGC gegužės 7-ąją patyrė žeminantį pralaimėjimą, laižėsi žaizdas ir susidūrė su visiško savo pakrančių raketinių baterijų, mažųjų laivų flotilių ir karinių jūrų bazių sunaikinimo perspektyva. Bandar Abase ir Kešme. Irano kariuomenės vadovybė suprato, kad kažkas turi pasikeisti. Bet kokie tolimesni tiesioginiai, atviri susidūrimai su Jungtinių valstijų karinių jūrų laivynu greičiausiai baigtųsi lygiai taip pat. Šalies priešininkai tiesiog turėjo per daug plieno, jų gynyba buvo per stipri, o Irano puolimas per silpnas, kad galėtų juos bent kiek pažeisti. IRGC beveik neturėjo vilčių prilygti savo priešui atviroje jūroje, taip pat negalėjo niekaip atsakyti į Amerikos tikslius oro smūgius. Ji buvo sumušta ir sužeista, bet dar visiškai nepasitraukė iš kovos. Turėjo būti kitas būdas, kažkas klastingesnio, piktybiškesnio. Ir tada nušvito lemputė. Minų karyba. Tai buvo atsakymas. Hormūzo sąsiauris yra ypač pažeidžiamas jūrų minoms dėl kelių priežasčių. Pirma, jis yra gana seklus, todėl minas lengviau išdėstyti, o jos gali padaryti didžiulę žalą bet kuriam laivui, kuris praplauks per arti. Antra, nors tai yra itin svarbus vandens kelias ir atlieka didžiulį vaidmenį pasaulinėje prekyboje, jis yra nepaprastai siauras. Pagrindiniai laivybos keliai tai yra kelių mylių pločio. Jei IRGC sugebėtų padėti minas tinkamoje vietoje, jie galėtų efektyviai paralyžiuoti visą eismą, tiek komercinį, tiek karinį per sąsiaurį ir galiausiai priversti Amerikos karo laivus pasitraukti. Nes net jie nenorėtų rizikuoti, kad sprogimai iš apačios pramuštų skyles jų laivų korpusuose. IRGC naudai veikia tai, kad, manoma, jie turi gana didelį šių minų arsenalą. Nuo gana primityvių kontaktinių minų iki pažangesnių modelių su jautriais jutikliais, reaguojančiais į akustikos ar vandens slėgio pokyčius. Viskas, ką Iranui reikėjo padaryti, tai išbarstyti savo sprogmenis per sąsiaurį, tarsi sėklas, kad sustabdytų eismą. Galutinai ir priversti JAV grįžti prie derybų stalo su viena surišta ranka už nugaros. Tačiau sudėtingiausia buvo iš tikrųjų išdėlioti minas taip, kad to niekas nepastebėtų ir nesustabdytų. Tam Iranas vėl pasitelkė savo mažų laivų flotilę, naudodamas slapta veikiančius, nekrintančius į akis laivus, kurie dažnai būdavo sukurti taip, kad primintų civilius laivus arba nudažytus blankiomis, neatsispindinčiomis spalvomis, kad jie susilietų su vandeniu. Ir pasikliaudami tamsos priedangą, IRGC tikėjosi, kad ši taktika greitai pasiteisins. Jie galėtų tiesiog atsipalaiduoti, stebėti ir laukti fejerverkų, kai nieko neįtariantys amerikiečių laivai pajus visą povandeninių sprogmenų galią. Pavyzdžiui, kaip Maham 3, inkarinė 300 kg mina. Maham 3 gali būti laikoma 100 metrų gylyje ir suveikia nuo akustinių arba magnetinių jutiklių. Taip pat žinoma, kad Iranas naudoja Maham 7, kuri guli ant jūros dugno ir taip pat naudoja magnetinius bei akustinius jutiklius, kad aptiktų praplaukiančius laivus ir išvengtų sonaro aptikimo. Dėl savo išskirtinės kūginės formos, bet kuri iš šių minų, jei jų būtų pakankamai daug, per naktį paverstų sąsiaurį gerokai pavojingesniu. Ir gali prireikti savaičių ar net mėnesių išminavimo darbams, kad visos jos būtų surastos ir saugiai pašalintos. Dėža Iranui Džemistro Venti buvo vienu žingsniu priekyje. JAF kariuomenė yra galingiausia karinė jėga planetoje. Ji retai būna užklupta netikėtai. Ji turi pasaulinio lygio taktikos specialistus ir ekspertus kiekvienoje srityje, kurių užduotis – įvertinti visas galimas situacijas ir numatyti kiekvieną galimą priešų taktiką. JAV žinojo, kad Iranas tam tikrų momentų greičiausiai pereis prie minų karo, suprasdama, jog tai buvo vienas iš nedaugelio likusių veiksmingų pasirinkimų. Todėl JAV įrengė kai kurias pažangiausias karinės stebėjimo sistemas, kad ištisą parą stebėtų sąsiaurį. JAV nepasikliovė vien tik pasaulyje pirmaujančiais Arleigh Burke eskadrinių minininkų radarais, bet ir pažangiausiais stebėjimo dronais, sonarų sistemomis, jūrų patrulių lėktuvais, akustiniais masyvais ir kitomis priemonėmis.
JAV nuolat stebėjo dangų, vandenis ir net povandeninę erdvę. Stebėjo ir laukė bet kokio pavojaus ženklo, pasiruošusi akimirksniu paskelbti aliarmą. JAV neketino leisti IRGC užminuoti sąsiaurio ir taip pat nesiruošė tiesiog laukti, kol vienas iš jos laivų ar kitas laivas užplauks ant minos, kas galėtų sukelti pasaulinį pasipiktinimą. JAV turėjo išlikti žingsnių priekyje, todėl gegužės 26 d. paskelbė apie išsamų ir agresyvų minų paieškos bei naikinimo operaciją visame sąsiauryje ir palei Irano pakrantę. JAV pajėgos surengė daugybę taktinių smūgių Irano objektams, įskaitant kai kuriuos mažus laivus, kuriuos IRGC tikėjosi panaudoti minoms kloti, taip pat daugybę raketų paleidimo aikštelių, esančių palei pietinę pakrantę. Dar kartą JAV demos sugebėjo pasinaudoti savo pažangios technikos pranašumais, nuo taktinių smūgių dronų iki beveik nematomų radarams sunkiai aptinkamų orlaivių. JAV aptiko, sekė ir sunaikino vieną Irano taikinį po kito, smogdama neprilygstamu tikslumu ir pasiųsdama daugybę laivų bei jų įgulas į vandens kapus. Galutinis rezultatas buvo dar viena katastrofa Irano režimui. Ajatolos rizika visiškai žlugo, tačiau Irano režimas turėjo būti protingesnis. Jie turėjo pažvelgti į savo pačių istoriją. 1988 metais Irano kariuomenė slapta išdėliojo minas būtent šiose vandenyse. Ir viena iš tų minų sėkmingai pramušė didžiulę skylę JAV laivo Samuelis B. Robertsas korpuse. Tai sukėlė žiauriausią JAV karinio jūrų laivyno paviršinių laivų susirėmimą nuo Antrojo pasaulinio karo laikų. Ji buvo pavadinta operacija Praying Mantis. Norėdami pamatyti, kaip JAV karinis jūrų laivynas per vieną popietę sunaikino pusę Irano laivyno, spustelėkite dabar ekrane rodomą vaizdo įrašą ir pasimatysime kitame mūšio lauke.